Labas vakaras, kaip mane girdit? Tai jau sekundėlę, kad tilpčiau ekraną. Na tai, netel. O, Kestutis sveikina su tarptautinė mokytojų diena. Ačiū. Ačiū, iš tikrųjų smagu. Taip, aš kažkaip matyt maištaujantis toksai, visą laiką priešinosi, kad aš ne mokytojas ir taip toliau. Bet vis tik tai, jeigu mokini žmonės, tai esi mokytojas, nereikia to bijoti. O tas maištas matyt kilęs iš to, kad nepatiko. Mokintis patinka, ne? Daugelis iš jūsų mėgsta knygas, ne, klausyti, viską, bet vat eiti į mokyklą grįžti, tarkim, ne? Jeigu jums reikėtų viena mokintis, ne, tai vat kažkaip nelabai norisi. Taip. Taigi, gerai, ačiū jums iš pliusus. Labas visiems dar kartą, kol jungitės. Iš tikrųjų jaučiuosi šiek tiek, man atrodo, imuninė po tų kelionių pasėdus, tai man atrodo, turiu temperatūros, tai žinokit, nepykit, jeigu mažiau energijos bus šiandien galbūt, bet gal ne. Viskas priklausys nuo jūsų. Jeigu būsit aktyvus, duosite man savo energijos, palaikymo, tai viskas bus gerai. Bet šiaip geriu arbatą ir ruošiuosi eiti anksčiau miegočiai. Taigi, pas mus šiandien savijugda, viskas, kas susijęs su dvasingumu, ezoterika, su asmenybės mastu. Tai yra, ką daryti, kad išaugti kaip asmenybė. Norėsiu duoti jums tos instrumentus, kuriuos naudoju aš pats, tai yra tos klausimus, kuriuos užduodu savo kasdieną. Ačiū, Mindaugai, taip, ačiū, ačiū, taip. Nu, jūs būkite, jūs padėkite, jūs gerai atiduodu tai, ką žinau, galit perduoti toliau. Ir žinokit, vat, kaip tik šiandien kalbėjau, su kuo aš kalbėjau dabar, galvoju, gal su Virginijum, jeigu jūs pažįstat į jo, mano dešinioji ranka ir mano pats toks patikimiausias partneris, didesnio nėra. Ir mes turime visada tokį kaip materialią koją ir dvasinę koją. Materialią koją aš įvairiais būdais vadinu, tai gali būti maistas, tai gali būti kūnas, tai gali būti pinigai, tai gali būti kažkas tokio, ką mes galim pačiupinėti. Ir dvasinis, tai gali būti kažkokie įgūdžiai, kažkokie tai talentai, tai ko mes negalim pačiupinėti. Ir tą mes vadinam dvasingumu, iš tikrųjų taip reikia pasakyti. Čia aš kalbu vėlgi tam, kad suvokimas į jūs ateitų. Ir jeigu tai kaip koja, su mano situacija labai tokia didžiulė ir būtent su kojom. Ir kodėl? Kojomasgi nešokinėja, mes einam, tai būna pas mus pradžiai visada. Visada pas mus pradžiai mes statome tą dvasinę koją. Tai yra mūsų noras, mūsų sprendimas. Mūsų noras ir sprendimas, pasakykit, kur yra? Kur yra jūsų ryštas? Neaišku, kur jūs ten pas jūs, ne? Negalit man parodyti savo ryštą. Jūs galite ryšto dėka, ryšto energijos dėka parodyti veiksmą. Bet vis tiek pradžio ryštas. Drasa, noras tas, vat, noriu. Kas tavyje nori? Bet per tavo veiksmus aš matau, kad tu nori. Ar tai mokintis, ar tai kaltinti kitus, aš iškėjau, opitė mašę savaitės. Todėl dvasinė ir materialiai pusė jos būtinos. Aš žinau labai gerai tai, nes buvau dvasinė pakilymė ir materialioje dobėjai, buvau materialiam pakilymė, kai visko pilno per akis, bet nes nesijauti laimingas, kas su mūsų pasauliu, pastoje mes matome tai. Ir ten problema, nes nuganosi, kad pas mes tik ten vienos koja šaliojam ir to niekur nenueisi. Ir ką, apie ką aš kalbėjau šiandien? Kalbėjau apie tai, kad mano šie metai yra dvasinė koja. Kol kas tai dvasinė koja. Tai yra materialiai nėra tokio proveržio kaip praeitais metais. Praeitai metai buvo materialiai proveržiai. Tai yra labai daug padaryti, labai daug uždirbti ir taip toliau, tokių visokių daug dalykų. A šiais tai yra dvasinė branda, tokie vat, psichologiniai dalykai, dvasiniai, tokie neapčiopiami. Tai aš sakau, aš dar visą tą tokią koją matyti didelę, jo, ilgą. Ir šie metai vis dar ta dvasinė branda. Ir tai mane užvedė ant šito klausimo, mano draugas, man atrodo, prisijungęs jisai čia, užvedė ant to irgi taip pat, jis sako, labai sunkiai, tarkim, šiuo metu yra finansiškai, sako, davai pažiūrim, kaip dvasiškai, sako, wow, nu taip išaugo šiais metais. Sako, viskas ok, reiškia, pas tave vyksta dvasinė branda, tu nereikia reikalauti, tu negali vienodai, žinot, ir protingas, ir turtingas, sakykime, vienu metu tas neauga. Arba tu protingėjai, sakykim, arba tu užsidirbi. Ir tai yra gera labai patarlė, man atrodo, Warreno Buffetto, kur sako, jeigu žmogus su patirtimi sutinka žmogus su pinigais, įsiskirdami, žmogus su patirtimi turi pinigus, o žmogus su pinigais
Nu, neturi pinigų, bet turi patirtį. Na, čia va tokie dalykai įdomus. Ir kodėl aš taip apie tai kalbu, nes daugelis pas jūs irgi toks pat. Analizuokit savo gyvenimą ir jūs matote, kad buvo kažkada, kada jūs labai daug dirbot, padarėt, kūrėt, ar tai verslai, ar tai statėt namą, ar tai kažką tokia idėja, bet įgyvendinot. Ir nebuvo kada galvoti apie kažkokią tai savybę ar kažką. Tuo pačiu buvo laikas gyvenime, kada pas jūs vien apmąstymai, atrodo visur krizė, galite neturėti pinigų, viskas sunkiai sekasi. Bet tai jūs kaip asmenybė labai stipriai augdo. Ir jeigu jūs tą suvoksit, kad tokie dėsningumai, jūs nekentėsite nuo pinigų stygiaus, nuo kažkokių problemų finansų, jūs nekentėsite, jūs tas laikas duotas man auka pasmenybei, nes mane balansuoja. Kodėl aš iš mokyklų pasakoju apie tą pagrindinį visatos dėsnį, pusiausvėros ir balanso dėsnis? Nes kas tai yra? Tai mes negalim pasirinkti jo naudotis. Jisai mūs įtakoja. Man jisai mūs veikia. Ir aš negaliu pasipriešinti pusiausvėros ir balanso dėsnį. Negaliu. Jis mane subalansos automatiškai. Aš negaliu. Nu čia kaip šok nuo stogo, penki aukščio ir prisiplot. Suprantat? Negaliu nepasirinkti, sakys, nenoriu dabar šoku nuo namo stogo ir noriu, kad traukos dėsnis manęs neveiktų. Tas žemės traukos, ne, dėsnis neveiktų. Negali. Tai vat tas pats ir čia. Ir tai labai palengvina gyvenimą, nepateisina. Nes galima sakyti, aš 10 metų dvasiškai augau ir todėl valgau tik tai džiuvėsius. Nu jau tai yra nelabai gerai, bet nebijokite, jeigu tai gali būti mėnesis, gali būti pusmetis, gali būti metai, kai materialė gerovė negerėja, bet jūs svarbu, jaučiat, kad jūs augat. Pas jūs pažintis, pas jūs ten, nežinau, kažką jūs mokinatės, lavinat save, ateista gerovė. Kartais būna, kad labai daug dirbat, labai daug uždirbat ir praleidžiat va tą savijūdą. Ha, tada jūs subalansuos visatą. Todėl šiandien ir yra va, ta tema, kaip aš atradau su instrumentus, visada tai kontroliuoti, ant kiek tai įmanoma. Dabartinį irgi procesą aš kontroliuoju, nes aš jį suprantu. Taigi, pažiūrėsiu, tikiuosi šiek tiek, ne? Pasakiau, bet čia žinokit, veiksmingas metodas 100%, kuris veikia 100 iš 100. Tai yra tikrai. Tiesiog svarbiausia, kad jūs galite panaudoti, paimti. Nereikia nieko daryti, važiuoti ar ką. Tai reikia tiesiog panaudoti. Matau jūsų komentarų, pažiūrėsiu, ar yra gal kokių klausimų. Malonu girdėti jūsų sveikinimus, smagu, smagu. O, Evaldas sako, grįžti į mokyklą ir mokintusi. Super, nu bet į mokyklą mokintis, Evaldai, nori atspėsiu ką? Nori aplinkos, o ne žinių. Nes tikrai nenori vėl praeiti tos 10 klasių. Nes aš girdėjęs ne kartą, bet labai lengvai atspėjau, nes yra keletą tik variantų, dėl ko mes norim grįžti į mokyklą. Vienas variantas, tas pats, kodėl mes norim grįžti į vaikystę. Nes jokios atsakomybės, tik tai kiekvieną dieną žaidimai ir linksmybės ir nuotykiai. Jo? Ir tuo pačiu kitas dalykas, tai yra aplinka. Mes norim studentiškų laikų, kodėl mes ilgėmės, nes buvo linksma, nieko nereikėjo, jokios atsakomybės, bendrabutis, merginos, berniukai, wow, 10 litų ten uždirbai, čau, vyno ten kažkur, tai viskas, super, autostopu. Čia irgi vienas iš instrumentų jums išjaus, ko jūs norite iš gyvenimo. Galbūt jūs norite taip gyventi, tiesiog suaugęs, bet kurti savo, ne, stabilų gyvenimą, kur stato tą namą 10 metų, ten kažką tai verslaujot, gal reikia keliauti po pasaulį, kažką kur, būti tokiu laisvu žmogum. Jeigu jums tai patinka, susimastykit. Gerai, ačiū, ačiū, irgi taip pat, smagu. Smagu girdėti, smagu, iš tikrųjų. Visada sakydavau, kad kai mane gyrė, aš to nesuprantu, nes aš pasirinkęs, kad mane kritikuotų, kad aš galėčiau augti. Nes pagiros, nu, jos neparodo, ką savyje tobulinti. Bet vis tik tai kaip žmogui, iš tikrųjų, tai aš manau, kad rodiklis, kad tai neteisingų linkme, nes žmonės kažką keičia, kažką daro ir pritaiko tai gyvenime savo ir jų gyvenimas keičiasi. Tai todėl smagu. Ačiū visiems. Gerai, galim dabar pereiti. Jeigu turit kažkokių klausimų susijusių su savybių, su dvasingumu, kažką, ką mokinatės, kažko nesuprato skaitydami kažkokias knygas, seminarus, jums neaišku, turit kažkokių tai problemų, psichologinių, nežinau, dvasinių, tai kas susijęs su tokia kaip ezoterika galit bet kokią, paklauskite. Aš atsakysiu, kaip aš kiekvieną dieną, kaip aš save stebiu ir kokius klausimus užduodu. Aš laikausiu tokios dienos normos,
keturi punktai. Tai yra pirmas punktas, tai yra aš turiu būtinai kažką padaryti dėl kitų. Išplėsiu. Primityviai dirbti. Nu, dirbti. Padaryti kažką. Tai yra, nu, kažkas, jeigu jūs einate darbą, jums šiek tiek lengviau. Labai gerai įmetė emocijų valdymo metodiką. Taip, pradėkit nuo to, nes jeigu kažkas... Nes, nu, jo, labai gerai. EVM metodas labai geras. Ir aš pradedu... būtent va to noro. Jeigu man nėra ką veikti, sakykime, ne, ne to, kad ten reikia ten užpilt kūrų ar ten sumokėti mokesčius, ne, ne, tą, ką aš darau, mano pašaukimas, aš, nu, jeigu, tarkim, jūs rašytojas, jūs būtinai turite parašyti 3 puslapius savo knygos. Naujos, ar esančios, ar kažkas. Jeigu jūs esate statybininkas, jūs būtinai turite nueiti ir ten padėti, nežinau, 10 kvadratinių metrų mūro, plytų, cemento ar kažko. Jūs turite padaryti. Dėl kitų, nu, namą gistatot nesaugo, jūsų darbas toks. Tai yra kiekvieną dieną. Kas vaikšto darbo, tai nesunku. Bet kas yra laisvas, kas, pavyzdžiui, ten gali sauliaisti nedirb kasdieną, vis tiek jūs turite tai daryti. Tai duos didžiulį rezultatą. Antras punktas, balansas. Aš būtinai turiu kažką gauti atgal. Tai yra užsidirbti. Kas gauna gale mėnesio atlyginimą, sakykime, sudėtingai, bet iš tikrųjų nesudėtingai, nes jūs galite atlyginimą padalinti į mėnesio dienas ir, pavyzdžiui, jūs ten į dieną uždirbo ten, nežinau, 50 eurų. Viskas, jūs padarėte darbą, žinot, 50 eurų, pliusiukas, tai yra balansas. Pas mane, kadangi kitaip, tai žiūri, ar ten buvo pardavimo, ar įvyko kažkoks procesas, ar ten kažkas dar, tai yra, ar buvo graža. Kiekvieną dieną, ne kažkada. Suprantu, būna projektų ir ten tu jį darai, okei, aš suprantu, kad tai, bet vis tiek turite kiekvieną dieną tai kontroliuoti, ant kiek tai manoma. Trečias dalykas. Aš turiu būtinai kažką išmokti naujo. Tai yra kiekvieną dieną kažką. Nereikia būtinai stengtis perskaityti knygą per dieną. Tai yra, aš manau, kad man būtų kažkoks suvokimas, proveržys, kažkoks wow, wow. To wow, aišku, kuo toliau, to sunkiau gauti, bet ieškoti reikia. Ir tu, op, wow, viskas, užtenka. Tiesiog, bet tam, nu, skaitai knygą vieną, kitą, aš kokias 3 knygas skaitau iš kart vienu metu. Žiūriu YouTube, dabar atidaryti pas mane vienas, du, trys YouTube video, Synergy forum, ten, pavyzdžiui, TEDsas, koks nors, nu, kažką randu. Dabar vieną, vat, mane kabiną, noriu pažiūrėti, turbūt pažiūrėsiu, jeigu, vat, temperatūra nekils. Ne, nu, ir Evgenijus serga kartais, irgi žmogus. Ne, nu, iš tikrųjų. Tai būtinai kažką išmokti, bet žinokit, vat, čia labai svarbus dalykas. Išmokti su to, vat, a išmokimas vyksta, kai tu toks, žinau, wow, oho, vat tada transformacija vyko. Jūs su jo energetinė struktūra žmogaus pasikeitė. Ir taip, aha, nu, pasirodo pasaulinis karas buvo tada, žuvo ten 3 milijonai žmonių, čia neišmokot. Čia, vat, panašiai kaip patirties, visur renki tą patirtį, renki patirtį, bet taip ir niekur nenuėjai. Prandat? Todėl, aš darau taip, kad kol, aš būna, kad aš 12 arba 1 nakties tik tai, o, galiu įtmėgoti. Nu, aš stengiuosi, be įtampos, bet aš stengiuosi, kad kiekvieną dieną tai būtų. Suprantat, nes jeigu jūs visą savaitę nieko nedarysit, arba nedaugdėvę visą mėnesį, ir paskui jūs pabandysite ten per kokį laisvę sekmadienį visą knygą į per vieną kartą, jūs nesugebėsit. Aš manau, kad žmogus nelabai ir gali net emociškai, fiziškai priimti daugiau negu vieną kažkokią tai naują tiesą žinę į dieną. Nes tai būtų per daug proveržys, nesugebėtų tai integruoti į savo pasąmonę, tai yra adekvačiai priimti. Liotų ir būna, kas labai įnyksta dvasingumą, jam nučiuožia stogas, mes sakykime, nes yra per daug informacijos. Jis jau nebepriima, jis jau nebesupranta, kas vyksta, jam, sakykime, nu, todėl reikia palaša, tada gerai įsitvirtina ten, įsišaknyje. Ir ketvirtas dalykas, kurį aš stengiuosi padaryti, būtinai padaryti kažką naujo. Tai neįgavot naują įgūdį, nu, tai čia tiek nėra turbūt sporto šokų ir taip toliau, ką reikia išmokti, bet padaryti naują, aišku, aš vėl, nu, pritaikau, tai jums, dėl žmonių, tai yra kažką naujo, aš turiu kažką, nu, pabandau kažkaip kitaip, kažkokį inovaciją, tegul jis būna mažytė, tegul pakeitė tekstą, tegul sukūrė ten kažką kito, ten rašiai kitaip, atsakiai, naujo, be abejo, man šiek tiek lengviau dabar šiuo metu, bent jau aš kasdien beveik įrašau video, to video nebuvo, aš niekada nesikartoju. Nu, nebent jūs užduotat klausimą arba tiemą. Ir tai man lengviau, tai aš jau taip sakant, žinot, galiu be to jau nelabai ką daryti.
Bet yra daug tokių veiksmų, kurie susijęs su veikla, su darbu. Ne? Ir tada ten galima, padarom taip, sujungiam šitą, padarom tokį dalyką, padarom tą. Tiesiog, va tokia inovacija. Suprantate, kiekvieną dieną keturi dalykai, tai nesudėtinga. Nu, iš esmės žmogus eina į darbą, uždirba pinigus, du kaip ir tokie pakankamą atkrenta, ne? Toliau, jam reikia būtinai laiminti save, kad įgauti tą naują tokį proveržį. Kasdien, mažiuką, perskaičiu, negali būti. Kaip, netikiu. O, jo neblogai, jau kažką galima pagauti. Ir toliau kažkokio tai naujo kažką pabandyti. Naujo. Nes mes labai tokie sėslus. Mes mėgstam tą serialą dažėti iki galo. Mes jau čia komfortiškai įsikūrėm viskas. Mums reikia pakeis mašiną, aš pripratau. Mums reikia pakeis būtais jau ten, ai, bet čiagi kaimynai draugai. Mes tokie, vat, ir mes nieko naujo, nesukūrėm naujų neuroninių jungčių. Ir paskui, kai įvykiai įvyksta, o visa ta sukūrė pastovi naujus neuroninius jungtis tarp visų žmonių. Visą laiką yra progresas. Ir mes atsiliekam. Ir paskui mes sakom, vos nežinot, o, jau lėktuvų, tai mašinos skraido, ne, o, jau čia kažkas daro, jau telefonai pakojytės turi, bėgioja. Mes, oi, ne, aš nesuprantu, kiek mes tokių žmonių matom. Nebūkite tokiais. Oi, man išmanusis nesuprantu, blogai. Blogai, nes reiškia, tai akmens amžius. Jūs turite mokintis. Čia nebus Alzheimerio, nebus Parkinsono. Nes jūs pasidomėkite iš ko tos lygos. Būtent iš tų stabilių, iš tų, nes neuroninės jungtys juos išnyksta. O jeigu naujų nesukuriat, jūsų smegenys miršta. Ir todėl vat, ir yra tos lygos. Jeigu jūs skaitot, rašot kažką, nu aš nekalbu apie alkoholį, blogą maistą, ten avariją, aš kalbu iš esmės. Apie sveikas smegenys. Ir todėl jūs turite tai daryti, jūs turėsite blaivų protą, kaip mūsų, pavyzdžiui, tas pat Čekolis, ne, arba kiti kažkokie didėjai mystikai, arba tas, pavyzdžiui, Rokfeleris 101 metų myrė, arba Jacques Fresco ten 100 metų. Protas, tai kaip, žinot, 18 metų komentuoja mano video. Nu, nežinau, kaip pavadinti, neįžeisti, bet neįžeidė, jeigu pavadinė. Nu, tiesiog visiškai nesupranta, ką aš kalbu, bet visiškai ne į tėmą. Nu, kai sako, aš kalbu apie vieną, jis sako, Saulėj buvo koks nors pliūpsnis. Nu, tiesiog, apie ką. Todėl va tokie dalykai. Pirmas, sako, pirmas, antras, tai yra pakankamai nesudėtinga, reiškia, padaryti, gauti. Trečias, pakankamai sudėtingas, kai nepripratė to daryti. Ir kaip daryti, kad biškutuką, nebūkit gopšus, nebūkit elkanį tuo momentu, nes nespėsit suvirškinti. Ir ketvirtas svarbiausias dalykas, irgi svarbus labai dalykas, tai yra būtent inovacija, pabandykit kažką. Aš save taip ištreniravęs tame, kad man kartais net knieti ir niešti, ir aš, ne, kad reikia padaryti, jaučiu, kad reikia, nes, prandat, ką tai duos jums? Aš čia bandau kalbėti, kad taip verta gyventi. Nors nieko sudėtingo šiaip nesiūlo, ne, bet viskas gyvenime. Reikia tik vidinės pastangos, ne, vat vidinės, vat išorinės nereikia. Niekada nesakiau, kad vat jeigu jūs nustosite valgyti mėsą, jūsų protas nušvis, ne, nenušvis. Arba jūs ten gersit pienuką ir tada bus jums gerai, nebus. Suprantat, nu, čia yra ne tame reikalas. Jums nereikia nieko, jūs gali daryti, ką darėt. Bet vidui sukurkit savo teisingai ir tada viskas okei bus. Suprantat? Prie ko tai atves? Atvest, tai pirmiausia, prie to greičio ir progreso gyvenime, pavyzdžiui, kaip atgyvenu aš. Kodėl aš jau nuo 14 metų, o kalbu turbūt YouTube nuo 13, kodėl aš nekalbu tą patį? Taip, aš priverstas kalbėti panašiai dėl to, kad žmonės panašus ir vis tik tai ateina vieni, praeina mano mokymus, jau pradeda kažką keisti ir jie, nebežiūri mane tik dažnai ir daug kaip anksčiau. Ateina nauji ir aš priversiu atsakinėti tokius panašius klausimus, dėl ko mano mokymai yra įrašomi, kad aš nesikartočiau, nes aš noriu augti. Aš nežinau, apie ką kalba, atleiskit, pedagogai ir mokytojai, kurie tą patį 15 metų su ten biškį jo prisiderė, nes nėra kur dėti, o vaikai turbūt sako, tu ką, čia jau kitas pasaulis kėmė, buvai mokytojai kėmė išėjęs, ten kitaip viskas. Prana, nežinau, bet aš žinau taip, kad va tai ves jūs į priekį. Ir aš visada rasiu kalbėti, kol aš auksiu. Ir aš kalbėsiu vis naujau, kursiu, darysiu. Jums visada bus įdomu. To, kad aš judu, aš augu. Todėl ir jūsų likimas bus toks pat, bus amžinas judesys. Jeigu jums netinka, tai jeigu jūs ieškote ir norite stabilumo, komforto zonos, vat, nieko nedaryti taip toliau, nu, tai tada jūs ne šitą video žiūrėt. Ne šitą live streamą. Taip, gerai.
Žiūrim, ką turim. Tuo Lukutis uždavė klausimą kažkokį tai. Ką manai apie teoriją, kad nuo mūsų niekas nepriklauso? Rega, uoslė, mintis ir taip toliau, tiesiog tai vyksta mums to nenorint. Pavyzdžiui, tau ateina mintis, o tu tik po to supranti, ką pagalvoji. Juk tu nežinai, kokia tavo mintis ateis prieš ją ateinant. Aš suprantu, Lukuti, ką tu turi minį. Pirmiausia, noriu pasakyti, man šiandien kaip tik rašė, o tu ten girdėjai, kažkoks žmogus ten atsėtis ten kažkaip buvo ateityje ir grįžo, ir čia nupasako gyvenimo įvykius. Aš sakau, pirmiausia, reikia žiūrėti, iš kur kojos dygsta. Aš tikrai nesergu tą, kaip jinai manija būna, teorijų sąmokslo, kurios dažnai būna visai ne teorijos, ar tas manija, kur tave ten persekiojimo, ar kaip, bet reikia suprasti, kad tai, kas sako tai, kas perpasakoja, kas dar liūdniau, o kas dar persakoja ir perverčia ir taip toliau, iš kur dygsta kojos, kokiu tikslu tai pasakyta, pranešta žmonėms, mums ar taip toliau. Kokiu tikslu, kas iš to, kad aš tai žinau. Nes labai didžiulis smegenų pudrimas vyksta ir 99 procentai nesąmoningas. Tiesiog iš kvailumo. Nes žmonės neanalizuoja, o tiesiog patiki. Ir melas, žinote, koks pavojingiausias melas, jo? Kur ten 90 procentų tiesos, o 10 melo. Tai yra pavojingiausias melas, nes kaip ir viskas yra logiškai. Todėl reikia Lukas turbūt, ne, Luką reikia žiūrėti iš esmės į tokį dalyką ir atmesti viską tai, kas neneša tau naudos, tavo šeimai, nepagerina tavo gyvenimą, nesuteikia tau galimybę progresuoti ir įgyvendinti savo svajonių, misijų, nerealizuoti savo potencialą. Reikia viską atmesti. Nes, kaip suprantat, prisiklauso tokių ir paskui jau neaišku iš tikrųjų, tai dabar kur, aš kur ateina, ar aš turiu tą, o tai kas dabar man siunčia, o Dieve mano. Ar tai padeda gyventi? Kažkaip ne. Aišku, tinginiui tai čia labai geras pozicijas, aš čia reikia suvokti, mane čia puola, mums čia reikia su folija užsidėti kepurę, sėdėti, kad mano minčių neskaitytų, ką kokios mintys ten skaityti. Bijo, kad seksi telefoną, ką tu ten slepi, Dieve mano. Ką tas žmogus daro, jis ką, koksai ten nežinau, kas, saugumas, kas. Kažkoks darbuotojas uždirba 500 eurų, gyvena kokiam bendrike ir jis seka. Draugai, reikia išsivalyti smegenis, tu nesąmonė. Kai tu būsi koks nors, nežinau, ten, kur pas kurį dirbi 100 000 žmonių, tai įtakosi kažką, tai aš tikiu, galbūt tave ten kažkas seka, bet ką tas paprastas žmogus, kam jis reikalingas? Jis seka jį, mintys jam pasako. Taip, su lėkštute gaudo, vat, nusiųsi mintį ten, vat, tam bomžui ir ką jisai. Prandat, filmų prisižiūrim visokių. Aš viskom tikiu, kad viskas yra. Atvirai sakau. Aš nesakau, kad netikiu. Man tik klausimas, kokia to nauda žmonijai? Kam naudinga, kad aš patikėčiau ir būčiau abejonėse, baimėse, o tu kaip dabar yra? Švaistyti savo brangų laiką, kuris brangiau nieko nėra. Kažkokiam nesąmonėm. Lukai, jeigu esi, nežinau, jaunas, ne, tai negalvok apie tai. Eik padaryk ką nors laimingą, eik padaryk ką nors, ką moki, turi talentų, sugebėjimų, energijos, eik padaryk, atnešk naudą žmonijai. Kokia nauda iš to? Jokios. Taip, aišku, įdomu. Aš irgi tai visą žinau, domėjausi, man buvo įdomu ir tai smagu, fainai. Jo, pasidomėti kažkas ne to, nes viskas nuobodu, rutina, darbas, viskas primityvu čia, ne? Tas materialumas, bjaurus, taip toliau. Bet kas iš to? Todėl šita pusė tokia. Yra kita pusė, kuri, manau, kad įdomesnė, daugiau patiks. Kokiu aš atradimu ir tyrinėjimu, jo, dėka, ką aš supratau. Čia aš nesugebėsiu atsakyti tiesiai, nes tu tokio kaip klausimo, ką manai apie teoriją? Sakau, yra pavojų visose teorijose, nes jos pudrina smegenis ir trukdo mums gyventi ir daryti tai, ką mes turim daryti. Turim daryti ne ką kažkas nori, ką mes norime. Aš laikau, ką aš turiu daryti, tai realizuoti savo potencialą. Aš tai, ką aš turiu daryti. Daugiau aš niekam nieko neskolingas. Niekam. Niekam, joks aš ne patriotas kažkokio tai gabalo žemės, kuris priklausė per paskutinius 100 metų jau ten 5 valstybėm ir dar neaišku, kam priklausys. Dabar iš vis centras Briuseliai. Iš vis, tai kas aš tada, jo? Ir pasą atims iš jūsų.
Ir jūs sustabdys policija ir paklaus, kam jūs priklauso. Sakysiu, aš laisvas žmogus, nelaisvas. Kur tavo pasas? Tai aš išmečiau, kam tu priklausai, į kalėjimą tave. O čia klausimas įdomesnis, nes jis realus. Jis nepadeda gyventi, jis trukdo gyventi, trukdo būti laimingu. Bet, nu kaip sakant, čia pas mus gizoterinė laida. Taigi, Lukai, ir dabar apie tas mintis taip toliau. Yra galimybė įtakoti žmogų svetimum idėjom ir mintim faktas. Nes mes esam kaip antena, kuri priima ir transliuoja, abi pusės. Kažkas sako, kad mes tik tai kaip antena, mes tiesiog netransliuojam. Kažkas kalba apie energoinformacinį lauką, tai yra, kur visi žmonės turi tą minčių, jo, energiją, taip toliau, tokia kaip lauką. Nu, kaip sakykime, dabar, jeigu jūs radiją įsitrauksit ir jungsit, tai gaudys bangas, nes tas laukas, jisai visų. Bet kol nejungtas prieimėjęs, jo, kaip čia, nu jo, prieimėjęs, jo, sakykime, kaip čia lietuviškai, nes siustuvas siunčia, jo, čia priema, nu, sakykime, ne, ir maršau tą žodį. Tol nieko nebus, tas pats ir žmogus. Kai ką reiškia suprantu visatos dėsnis, pas mane įjungta. Aš matau viską. Jeigu išjungta, tada išjungta. Bet suvokimo reikia mokintis. Imtuvas, va, imtuvas. Aha, ačiū, man prašė čia. Ačiū. Todėl, kas toliau su to imtuvo? Reikia mokėti jį reguliuoti. Šitas bangas noriu priimti. Šitų bangų nenoriu priimti. Kaip tai daryti? Kaip statyti filtrus, kaip statyti apsaugas? Aš tai viską mokinu iš mokyklą. Tai. Aš visko to mokinu, nes be to labai sudėtingo gyventi. Tiesiog neturi jėgų pasipriešinti. Srautas. Gerai materialių tokių dalykų, ne, teliką išjungi, neklausai draugų, kurie ten kažką, ne, ten nesąmonės kalba, sakykime, nu, gal ir net nesąmonės, o tikrai nesąmonės, bet tu galvoji, tu staiga už minutės, kaip aš sakau, tu negali kontroliuoti, pavyzdžiui, įsimylėjimą. Tu negali sakyti 12 valandą, rytoj įsimylėsiu, ne? Tai irgi, o kas tai kontroliuoja? Daini iki tokių teorijų, kad čakros mums yra implantuotos ir per čakras mus purždami tam tikros, ne, endorfinus ir mes tada įsimylim, užsigydžiam, nori nužudyti. O kur yra ta stotis, kuri transliuoja menulis? Prantat? Ten Fata Morgana ir taip toliau, taip toliau. Jo, ir mėšiant šitą ir taip toliau. Aš žinau visas tas tokias teorijas, kurios gal ir ne teorijos, ir kurios nepatikrintos ir taip toliau. Daug dalykų. Bet principas koks, Lukai, prie ko aš vedu? Stiprybė energetinė. Kol tu nesusitvarkęs savo subtilių kūnų mažiausia 5, mažiausia, o geriausia 7 arba 9, tave įtakoja visi, kas netingi. Ta įtaka jaučiama tada, kad ateina žmogus stiprus energetiškai, jūs nieko negali padaryti. Jūs net nenorit nieko daryti. Ir jis gali būti mažas, storas, kūdas, kvailas, gražus, negražus. Negalit. Yra žmonės, kurie jūs pažiūrėjot ir jisai susigūžė. Silpna energetika. Ką reikia daryti? Valytis ir stiprinti savo subtiliusius kūnus. Aš to irgi mokinu iš mokyklų. Tai yra bazė. Tai yra bazė. Po to tik seka instrumentai, ką jūs norit. O žmonės atrodo, kad jie... Vat instrumentą gaus ir viskas, jie bazės nesuvokia. Pranat, nėra prasmės, kaip čia sakyti, bandyti vairuoti formulės vienas automobilį, jeigu tu net nežinai, kas yra pedalai ir vairas. Tiesiog nėra prasmės net. Reikia ta bazė, ne? Vat čia ir yra, bazė tai kūnas. Pranat, įvalyti savo emocinę būsiną, Virginijų, įdėkit dar kartą MVM-ą. Kol jūs nevaldote ir jūs galite supykti, nekontroliuoti. Jūs, vat, pažiūrėjau, galite supykti. Šiaip. Tai jūs nekontroliuojate savęs. Niekas jums čia nieko neįdėgė. Jūs savęs negalit kontroliuoti. Turit pilną negatyvo viduje. Suprantat? Ir kol jūs nekontroliuojate, jūs kontroliuoja kas? Visi dirgikliai. Čia paprasti dirgikliai. Kokios ten mintys, antenos, įtaka ten, jo, jonosfera, kas ten, o Jezu, ten, kokį tik norite galite padaryti, bet kad net paprastai jūs galite pamatyti kreivą veidą ir supykti. Ir jūs norėt snukį išmalti. Apie ką kalbėti, apie kokias ten kepurytis iš folijos. Suprantat, yra bazė. Ir tada jūs jau su savim susitvarkot, pas jūsų emocijos pat kontrolėm. Ja? Jūs tada viskas, jūs op, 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 nes jūs atsijat save, kažkokia tai aš, ne? O ten mūsų yra vidai daug. Nuo to, kas vyksta, ir jūs sakot, o, pyktis sukyla. Bet nepyksta.
džiaugsmas sukilo, bet nesidžiaugia, palaukia, tai kas tada kontroliuoja? Reiškia, jūs galite pasirinkti. Nu čia plati tema, aš 10 valandų galiu kalbėti, tam to reikia mokintis. Aš mokinu, tai bazė. Todėl, Lukai, nu, dvi pusės, matai, gali stiprinti save, jo, ta, kad tu neįtakotų tave, tuo pačiu nesivelk labai gilį. Ne, jeigu smalsu, aleluja, aš nemanau, kad šis pasaulyje kas nors blogai įdomu, važiuojat, nusiskutot galvą, 5 metus gyvenat į bete, kas jums gali uždrausti? Kas jums čia pasakys kažkas, kad taip neturi būti? Įsitrina galvą. Tai čia norit, darot, viskas, čia žinokit. Aš taip sakau taip, aš niekada nesusireikšminęs, nes pirmas dalykas, mūsų 7 milijardai, ar ten 2, vėlgi teorijos, ne, kiti sako, kad 2. Ja, mane galima pakeisti faktas, tuo pačiu aš ypatingas faktas, tuo pačiu aš laimingas, nu, todėl nesiparinkit. Taip. Čia nelabai supratau, Edmundas sako, o jeigu skaitytumėt knygą literatūrą, būtų viskas kitaip. Nelabai supratau, patikslinkit. Jurgita. Šios dienos situacija. Internetu norėjau nupirkti kostiumėlį, moteriškai. Pasakė, mokėjimas per terminalą arba pašto perlaidą. Truputį kėlė pardavėjai įtarimų, bet patiko kostiumėlis. Nuvažiavau per terminalą, negalėjau sumokėti, nes neturėjau asmens kortelės, tik vairuotojo pažymėjimą. Vidinis sako, čia ženklas, nepasikabink. Ne, vis tiek nuvažiavau į paštą, padariau perlaidą, nu ir supratau. Nusijimė, jo, supratau. Nu jo, matot, čia toks dalykas. Vidinis balsas irgi gali būti kontroliuojamas. Tai yra intuicija. Aš vadinu, tai yra matymas vidinis, jo, kurį mes galim kontroliuoti. Bet matot, nėra kontrolės, neįmanoma nieko sukontroliuoti ir suvalyti savo intuiciją, jeigu jūs dėka intuicijos norite, kad būtų kaip jūs norite. Kol jūs neprimsite totalios atsakomybės ir supratimo, kad jūs atėjote čia aukti, tol jūsų gyvenime bus gėris ir blogis. Tamsa, šviesa. Bus fainai, ne fainai. Bus sėkmė, nesėkmė. Bus taip, kaip jūs norit ir blogai, kaip jūs nenorit. Tol bus. Nes jūs prisima tik už gerus darbus. Ir va ten va, reikėjo paklausyti save. O gal kaip tik gerai, intuicija kaip tik specialiai. Ne už... Ten jūs taip neprivertė, ne, kad jūs praeitumėte tai ir kitą kartą jums ten 100 eurų gal dabar praradot pavyzdžiui, kad neprarastumėte 1000. Gal kaip tik čia buvo gerai. Suprantat? Čia principas. Ar dabar, aišku, reikia visiems prarast, kad suprast? Ne. Bet čia principinis dalykas. Ir todėl yra dvasinė plotmė, yra materialiai tokia ta, jo, fizinė plotmė. Jo, materialumas, dvasingumas. Tai dėl yra dvasinis pojūtis ir materialumas. Ar padėjot visus saugiklius? Ne kažkam, tai kažkokia tai sąskaita, kažkur pervesti. Viskas, tai nepatikima. Aš taip neužsiemu. Nerizikuoju tą gerą kainą ir gražių kostimėlių. Tiesiog tai yra materialumas ir dvasingumas. Ir tada jūs subalansuotai, suprantat. Čia kaip žinot, tikiu, kad maš avarijos nepadarysiu, bet apsidurdžiu kasko. Padarai viską, ką gali. Bet man tas patinka. Aš jaučiu, ko noriu ir dar padarau viską, ką noriu. Arba jaučiu, kad nereikia, tada apsisaugoju maksimaliai. Vat, nu taip reikia daryti. Tada, o mes viską norim, arba ant tos intuicijos, žinot, prantat, arba viską galvojam, kad mes va, čia susitarsim, apsidrausim, oi, dievulis tokia jėga, kad padarys, ką tik nori. Čia neapgausit, kaip sakant. Taip. Tomas palaiko, ačiū. Taip, toliau. Jo, MVM įsigykit, praeikit, žinokit, visiškai. Ai, čia Edmundas Rugyta, gerai. Tomas klausia, Evgeniu, verta siekti stabilumo, ar geriau nebijoti šokinėti per įvairias rytis ir tikėtis, kad vieną dieną pataikys ir šausi į viršų? Nu, aš daryčiau taip. Nu, aš darau taip. Pirmas dalykas, aš negaliu pasirinkti, kad visata man paklūstų. Visata, ką man siunčia, tą aš turiu. Klausimas, ką aš su to darysiu. Tomo klausimas jaunatviškai skamba taip, kad reikia geros idėjos, reikia, kad pasisektų. Čia dar tas, va, tas tarkonas, ne, išnybždėjausiai, sako, ne. Bet iš tikrųjų reikia suprasti, kad pasaulis yra koks yra ir tokį, kokį matai, tai yra faktas.
Reiškia, tavo toks suvokimas, lygis ir taip toliau, ne? Supranta. Ir reikia imti iš to maksimumą. Man kaip sako, kaip startuoti, kaip pradėti? Sakau, su tais resursais, kuriais dabar turi. Tai yra geriausia, nes tavo lygmuo, tu su jais susitvarkysi. Jeigu tau duos milijoną, tu jį tikrai prašvilpsi. Nes tu, jeigu tu milijoniniam lygį verslautum, tu viskas ok. Bet jeigu tu uždirbi 1000 ir tu gauni milijoną, tu neteksi jo. Tai yra nu, tiesiog tai yra faktas, statistika. Ja? Tai kad tu nežinai, kokie sprendimai, iššūkiai, stresai, tai yra kitokio visiškai lygio. Ne? Kaip varžybos kiemė bėgti ir kai olimpinės žaidynės ten, žiūri ten, 3 milijardai žmonių, nesvarbu, įtampa, viskas, visas tai, koks lygis, koks, kokia konkurencija. Tai čia tas pats su tais pinigais ir su iššūkiais kažkokios. Ir todėl stabilumas, didžiulė problema įmonėje, kada jis siekia stabilumo. Nes jeigu stabiliai, tai reiškia sustoti, evoliucionuoti ir konkurentai aplenks. Todėl visos įmonės žlugs, kurios siekia stabiliai, va tu sutvarkysim, struktūrizuosim, viską išsuksim ir sėdėsim šiltai. Neegzistuoja to. Nėra. Ir tos visos pasyvės pajamos tai yra bredas. Bet siekti procesų stabilumo, puiku. Pat, gerai. Todėl čia vėlgi, nu žinai, Tomai, koks klausimas, koks kontekstas, apie ką mes šnekam, žinai. Bet manau, kad atsakiau. Todėl ar, nu, paskutinis jo punktas, ar laukti tos idėjos, kurį iššaus, aš nepažįstu, kas iššovė. Aš mačiau, kas daug dirbo, mažiausiai 5 metus, kad vat, kažką padaryti. Tiesiog aš nematęs. Tie visi Uberiai, visi Facebookai, tik žinot, ten dešimtmečiais, kad tą, ką jau uždirbo. Jie nešovė, čia tos gražios pasakos, pudrinimas smegenų. Prantat? Tiesiog nieko ten taip nebuvo. Plius pasidomėkite, nu tai kas finansavo Facebook'o, dėvė mano, nu, taigi čia viskas aišku. Tai va. Bet žmogus, monstras Zuckerbergas, tai faktas, o kad jį finansavo ten CŽV ir taip toliau, tai čia jau kitas dalykas, bet vis tiek tai susitvarkė, vis tiek darė, vis tiek kur ir pradininkas. O toliau, nu tai ką? Toks monstras, kuris įtakoja pasaulį, nu tai kaip gali būti be valstybės žinios? Tai čia net nu, nereikia būti jau labai tokių ir protingų. Neleisti tiesiog, mesgi savo nepriklausom. Tai yra faktas. Taigi, toliau. Irgi ta klausia. Evgenijau, ką būtent daryti, kad išsivalyti? Praeikit iš mokyklą. Aš ten duodu metodus, kaip išsivalyti. Suprantat, aš negaliu dabar čia, tiesiog net su geriausiu noru, aš negaliu jau pasakoti, liko 15 minučių. Niekaip, tai yra tiesiai, tai aš duodu, jūs ten treniruojatės, paskui ir taip toliau. Tengi visą sistemą, tikrai galit. Čia 4 principai, žinot, nu čiagi nėra pamoka. Čia tiesiog pasidalinimas kažkokiam tokiam išmintim, kažkokiais atradimais, tokiais karštais klausimais, kuris iškylo vat man šiandien, vakar, šią savaitę. Ir bandymas iš mano pusės kažkiek duoti jums instrumentų, kuriuos galite panaudoti. Bet mokymas negali būti toks vat valandinis. Aš ne tai, kad netikiu, tiesiog nu, nėra. Nieko negalite išmokti per valandą, tiesiog taip yra, nes mes turim tai į save įsileisti, praleisti, turi mumise įsitvirtinti. Tam reikia laiko. Vienas, aišku, greičiau mokinasi, kitas lėčiau, nu, nesvarbu, yra kas mano kursus ėjo 3 kartus, ten, man atrodo, 2 žmonės. Ten kokie gal 15, 2 kartus, o ten 2000 beveik, ten 1 kartą. Ir jau viskas jūsų rankose, investuokite savę. Tai geriausia investicija. Kad žinokit, jeigu, žinokit, ko toliau, tu sunkiau bus ras, ką investuoti savę. Žinokit, aš labai kiekvieną dieną ieškau, ką aš galiu investuoti savę. Turbūt, pas mane atvirkštinė problema. Jūs turbūt galvojate, aš norėčiau, bet gaila pinigų. O aš man negaila, aš ieškau, kur aš galėčiau investuoti. Ant tiek sudėtinga rasti. Jūs palaiminti, nes pas jūs dar yra, ohoho, kiek. Jums reikia tik pasiryšti, jums duos tokį rezultatą. Tiesiog kosmosas. Pradėkite, pradėkite. Taip, toliau. Drės ir Žydrūnas klausia, filosofas. Nu, aš nemanau, kad aš filosofas. Filosofas, jis daugiau prielaido masto, jo? Prielaido. Aš duodu instrumentus, duodu sprendimus, privedu prie rezultato, tai aš turbūt tikriausia toks kaip, nu, man treneris daugiausia patinka. Savigdos treneris ar verslo treneris, tiesiog, vat, praktikas, ne, aš viską tą, ką taikau, ką siūlau, aš taikau pats, išbandau, tyrinėjau, ant kitų žmonių, nu, taip, skamba nelabai, turbūt, ne, bet, nu, bet iš esmės.
Va, Simona sako, kad gerai, kad praėjo iš mokyklą. Didelis žingsnis pirmin. Ačiū, Simona, tai faktas tikrai. O Tomas irgi klausia, vėl klausimai pasitakė įdomas. O kodėl egzistuoja legenda, kad kai kurie mokytojai mini, mažiau dirbsi, daugiau uždirbsi? Nesikliuoja galvoje, kaip mažiau dirbi ir daugiau uždirbi. Tiesa ar mitas? Visiškai tiesa, bet negalima taip suprasti. Jeigu viskas priklauso, nu žiūrėkite, yra piramidės. Viskas piramidiniu principu pastatyta. Prantat, nėra tokios piramidės, jo yra tokia, sakykime. Tai apačioje visada daugiau žmonių, o viršų mažiau. Ką reiškia? Kažkas sako, va, niekšai tie, kas viršui, toks vis, kad jos ten kažkas pasodino. Jie patys užlipo. Nu, jie patys užlipo į viršų. Jeigu tu sutinki ant Everesto viršūnės žmogų, jis ten nenukrito iš dangaus, ne? Jis pas užkopė, jo, įkopė, ar kaip čia pasakyti, užlipo. Tas pats ir piramidė. Tai dabar klausimas, kas yra dirbi, Tomai? Galva? Kuo daugiau dirbi galva, tuo mažiau dirbi kūnu. Kuo daugiau dirbi kūnu, tuo mažiau dirbi galva. Štai jums yra materialumas, dvasingumas. Suprantat? Kažkas kažkodėl tai vertina, kad galva dirbti čia toks kaip ir nedirbi. Nieko savo. Tikrai abandėt užsidirbti 3 milijonus į mėnesį tik galva dėka. Nepatemsit streso, išprotėsit, susirgsit, nudžiusit, pasigausit vėžį ir bus ate. Opa. Suprantat? Todėl, kad taip, čia yra. Nemanau, kad aukštesnis lygis. Tiesiog mes tą kūną suvokiam taip, žinot, eit ir cementą maišyti. Kodėl? Sportininkai, jo, šokėjai, jo, ten, nežinau, lenktynininkai, jiegi kūnų dirbo. Nesakau, kad neįjungia galvą, bet iš esmės tobulai surekstas kontroliuojamas kūnas. Suprantat? Multimilionieriai. Žinau, kad dabar lyg tai tas Cristiano Ronaldo kūnų dirba. Jo, dirba daug, sportuoja, miega 5 kartus per dieną po 1,5 valandos. Pas jį toks režimas, vizduoja? Kūnų. Jis milijardierius jau. Tai Tomai dabar kaip kūnų, ar blogai, ar ne. Aš mažai dirba, ar daug dirba. Ha? Ar manai, kad sėdžiu, nieko nedarau, daugiau uždirbu. Nu tai ne, tai nebūna, be veiksmo nieko, nebus ato veiksmio. Todėl čia, nu vėl, kažkokia informacija. Matot, mokytojai sako, jie nesupranta, ką sako, absoliučiai. Tai, ką jie sako, neįmanoma pritaikyti praktikai, jie nežino. Ir tikrai šitas mokytojas sakė, jis nesąmonė. Nebent tu paėmė iš kažkokio didelius knygos, kai sako, kaip štai Žopsas sako, jeigu nori užsidirbti, eik dirbti. Jeigu nori daug užsidirbti, eik mąstyti. Bet ką tai reiškia, ką sėdžiu, filosofas ir ką pinigus atneš kas nors. Nu, suprantat, ne? Gerai. Mindaugas klausia, kaip sutvarkyti energijas viduje negatyvias, tvarkyti jas kaip emocijas, žiūrėti emocijų video ir naudoti kitą metodiką. Pirmas dalykas, naudoti viską, kas padeda susitvarkyti su negatyviom emocijom. Antras žingsnis, duoti savo laiko, nes vienam reikia metų, kitam mėnesio, kitam 5 metų. Man prireikia ne vienų metų, kad susitvarkyti su vidiniu vato, kad būti visą laiką ant bangos, nu toks sako kiti, ne, ramiu. Pasitikinčius vėliau, kad nebūtų nekamotų, jo, tos visos, prareikia ne vienu metu, tai vėlgi, duot laiko. Tiesiog paprasčiausia dirbti, iškyla, nu, dar neišsivaliau, dar toliau dirbti, nu, o ką? O kaip užsidirbti milijardą? 25 minutus dirbti, o. Tai va, Mindaugas, viską supranti. Edmundas, ar sutinkate, kad kiekvienas žmogus masto skirtingai ir jeigu masto skirtingai, sunku prieiti prie vieningos nuomonės ir sprendimų? Absoliučiai, taip, taip. Nu, tai čia yra va, ta tema, kad mes visi unikalūs. Bet kai mes tai gimsta visi unikalūs, skirtingų kūnų, ten akių, ten plaukų, pas mus skirtingos smegenys, logika, mes suformavę tą pas visų skirtingą aplinką. Bet mes įpataikom mėsmalį, kuri vadinasi sociumas. Jo, visuomenė, jo, jo, socialinis gyvenimas. Mes pataikom mėsmalį ir mūsų suvienodina. Ir išleidžia, nu, mokykla, jo, visi darželis, suvienodina. Ir tada aš todėl sakau suaugusiu žmonėm, kad mes visi vienodai, norim visko vienodai, tol, kol mes nėra reiškiasi pasaulyje, tai yra kurti ir daryti tai, ką mes norim. Tada mes įsiskiriam. Šiaip mes vienodai. Ir jokio unikalumo nėra. Nu, visi nori ką, pinigų, namo, šeimos, ten jo ir viskas. Nu, tai simple. Todėl ir taip ir ne, kai visada matot, negaliu. Žinot, žmonės dažnai sako, atsakyk paprastai. Nu, kaip, nėra paprasto atsakymo. Mindaugas klausė, kaip tas dėsnis 80-20, kai dirbi 20, uždirbi 80. Mindaugai, nu kur tu eini, kur tu tokias gardi dalykos? Žiūrėk, tu dirbi 100 ir uždirbi 100.
Arba dirbi nulis, uždirbi nulis. Kokie 20? Ko? Nuo ko 20 dirbi? O kas aš 80? Mindaugai. Nu, draugai, nu, atykit pas mane mokytis. Nu dėvi man, nu, kas vyksta aš su pasauliu šiuo? Nežinau, aš tikiuosi, kažkas sugalvos ar algoritmus, kaip atsijoti atfiltruoti mokymus, kurie duoda rezultatų, kurie pudrina smegenis, kudrėjo, šiaip faini. Bet žmonės tokie, kad jie nesiekia konkretaus rezultato, ir jie va šitas fainas pasieisiu, o šitas išreklamuotas, surinka tos tūkstančius su tos salės, ką? Mindaugėlį, 100% varai, arai, ir bus tau 100% rezultatas. Varai 1%, bus vienas. Jeigu uždirbi 500, taip ir varai, 3%. Uždirbi 10 bent jau tūkstančių Lietuvoje, kas pasirodo pas mus yra didžiausias atlyginimas prieš mokesčius. Žinokit, nu tikrai, jeigu taip yra tiesa, aš nelabai tikiu, kad tai 10 tūkstančių eurų į mėnesį, tai čia ką čia daug, tai tada liūdna gyventi. Tada liūdna. Nežinau, kažkur skaičiau, kažkur tai laikraštį, nežinau, kažkur kavą geriau, gal kokio verslo žinių, nežinau, kažkur. Taip, Tomas, tai jeigu teisingai suprantu, aš jau pabaigę draugą gerai, prieš miegą, kaip sakant, tai jeigu teisingai suprantu, verta jaunystės metus atiduoti produktyvumui, tobulinti, įgūdžiams mokytis, kad po to galima būtų atsikvėpti. O laiku bėgant, mokslas pradės nešti malonumą, nes nežina, kuri dabar yra, veda iš proto, nešiu, kur prives. Nu, Tomai, matai, tu nori žinoti, kaip bus, o to neįmanoma. Todėl tu turi, kaip tam anekdote vienam geram, ne, tu turi mėgautis procesu, todėl tu turi mylėti, įsimylėti, dėvinti tą veiklą, ką tu darai, tą mokslą, kurį tu mokinėsi, tu kitaip tu neišgyvensi, tu bus stresas, bus alkoholis, bus visokie bardakai. Nes tu nori žinojimo, žinojimo nėra. Tu nežinai, ir tu pabūsi rytoj iš lovos, nusiraminkit, draugai, jūs negalit garantuoti būti. Niekas negali būti garantuotas. Tu, kad pasaulis toks, turi turėti kaifuoti nuo to, kas vyksta dabar, va čia iš čia iškylės tas, būk čia ir dabar, džiaugis šią akimirką. Taip, bet džiaugis šio procesu. Prant procesu, to, ką tu darai, nes kitaip tu akmuo, nu, guli akmuo ir džiaugiasi šią akimirką, jis čia ir dabar, nejuda, 1000 metų guli anolos ten krašto, bet žmogus tai ne akmuo, jis negali, jeigu jis tik sėdi per daug, jo pasitėm problemos, guli per daug progulos, ne, stovi, žinai, vėl ten per daug, nu, ir taip toliau, visur problemos, jeigu jis tik tai nejuda, todėl, jo, aš gerą darbą tikiuosi darau, tikiuosi ir iš tikrųjų, čia daugiau jums gal klausimas, ar gerą darbą darau, vesdamas tas laidas, mokindamas žmonės, bet aš viduje savo įsitikinu, kuo toliau, tuo daugiau, kad aš teisingų kelių einu, nes aš matau, kokį absurdą šneka kiti, kai mes prisigaudam visokių nesąmonių, aš kiek nuo jų valiausiai, jūs nevizduoju, tu visų protingų frazių, citatų, tų programų, blokų, įsitikinimų, to negalima, šitas galima, ten tiesa, kažkas kažko reikia klausytis, ten tiesiog absoliučiai, draugiai, linkiu visiems jums įsivalyti nuo to viso. Išlikti tikriems, išlikti savimi, tegul tušiais, tegul bednais, bet tada startuoti tą naują save. Kurti save naują, pradant, sukurti tą naują programinę įrangą, kad būtumėt, pavyzdžiui, Evgenijus 2, suprantat, kad kitas būtų, kad būtų tas iOS'as kaip iPhone, ne, vat kitokie, kokie jūs norite, tai vat Tomui, visiems kitiems sakau, įsivaizduok, nupiešk, nufotografuok, nežinau, tu tokį gyvenimą, kaip tu nori gyventi, paleisk protą visiškai, sakyk, nieko nėra, visi myrė, nieko nėra, niekas neprisikels, kokį tu pasaulį norėtum sukurti. Vat visiškai nauja žemė, tau padavinota, Marsas, vat Ilonas Maskas tave išrinko ir sako, skrisk tomukai, į Marsą, kur ką nori, dievo lygis, kokie žmonės bus aplink tave, ką jie kalbės, kaip jie atrodys, ką jie darys, ko jie norės, ko jie sieks, koks tu būsi, kaip tu atrodysi, ką tu darysi, ką tu veiksi. Anakties jums užduotis. Ačiū visiems, kas buvot, ačiū jūsų laikus, pasidalinkit, jeigu patiko, nu ir ateikit pas mane mokintis. Ačiū visiems, iki ir labanakt.